Labas vakaras, tariame jums iš Jonavos sporto centro, jau netrukus jūsų dėmesio antroji sekmadienio transliacija. Ruošęs rungtyniauti. O Kumbliaras šį kartą, na, tarsi irgi provokuojamas mesti tritaškį. Majauskas prieš Lipkevičių. Sukasi Majauskas, sudėtingas metimas, bet atidaro. Bet Juventus pasirodymai yra iš esmės prasčiausiai puolanti komanda lygoje, 79 taškai, bet šiandien, na, kol kas... Kanadai vertinama žaidėjas, yra netapęs ir Kanados čempionu, tai vėl visiškai laisvas metimas. Kai tu žaidi prieš savo kaimynę komandą, tai yra labai svarbios rungtynės tau, o čia labai gražus Bogdano Bliznyuko. Jo, visai neblogas darbas gynyboje ten prieš Kalidzakį. Čia Majauskas grįžęs į aikštelę metą. Januševičius atkovoja kamuolį, pelno du taškus ir būtent. Čia Maldūnas išbandys Venskaus gynybą. Neblogas puskablis. Majausko užtvara, bet per kitą pusę sukasi Makijonas, suranda Briutonas. Gal kiek neužtikrintai, čia jau didžiai Briutonas sužaidžia. Atšokdamas atgal per Kalidzakį, trys taškai ir pirmasis Jonava. Iš pokrepčio ir kol kas labai menkai meta 30 metimus. Mes kokias 20 sekundžių buvom be žodžių, galvodami, kodėl Aurimas ne tik pagal taškus, bet ir atkovotus kamalius ir rezultatyvius perdaimus. O čia Viškas nesukalbėjimas gynyboje ir Bičkauskis sega 3 taškai. Dalies pabaigos. Januševičius išsikeičia prieš Stepanovičių ir vėl kaip drąsiai veržiasi Titas Kalnų. Kasarskis. Laisvas metimas, vėlgi šioks toks ne... Tolokai neatsitraukęs Pesarskis. Ir matome vėl prieš Pesarskį, bando atakuoti, aišku, tai nėra... Dabar išsikeičia ginamaisiais Erikas Venskus prieš Aleksandrą Kovliarą, kuris jau irgi ilgo. O, dar vienas tritaškis Aleksandro Kovliaro. Kol kas nesusikuria, 4 sekundės Venskus į kampą gražiai, suranda Aurimą Majauską, šis iš toli ir tik trečiasis. Briutonas prasiveržia ir kaip kalo iš viršos. Būtės Bičkauskis ieško kam išsimesti. Varna ten pameta varžovai. Varnas iš vidutinio nuotolio ir mažiau efektingai, bet lygiai. Reikia bėgti, reikia neklysti. Ką matėme dabar? Taip, ir čia dar neatsikelia laikų nuo parketo. Puikus Kalidzakio perdavimas ir Maldūnas. Šį kartą negauna bloko, bet liekant parketo. Ir dabar, na, 5-4. Blizniukas iš toli, 3 taškai ir galbūt startas kažkybė. Čia Briutonas. Majausko užtvara. Gauna kamuolį jau Majauskas, atakuoja Pecarskį ir kaip lengvai vienas prieš vieną. Briutonas, Makijono užtvara, 2-2 žaidžia gynėjai. Briutonas įsiveržia į Stepanovičių. Ieško kam įmesti kamuolį Lipkevičius. Veržiasi palei galinę liniją, suranda Kovliarą, Kovliaras visiškai laisvas, sodina tritaškį, Aleksandras Kovliaras. 70-osios paskutiniai atakai, nebijotinai bus arba Makijonas, arba Briutonas, ieškama Jonavos komandoje, Blizniukas, Briutonas, šlabai toli, labai taipiai, didžiai Briutonas, wow! Įskaitomas metimas, šėlsta Jonavos arena, šėlsta DJ Briutonas.